Gera žinia, ji pas Keinę. Jis ją užlaikys, kol atvažiuosime. Geriau šį kartą nenuvilkite manęs. Važiavime į dešinę. Supratau. Spausk. Už 100 metrų tiltukas. Važiuok per jį. Jis tave lenkia. Negi paskubėk. Dešinė. Čia į dešinę. Į dešinę. Posūkis į dešinę. Opa, gudrus bičas. Ei, jie kažkur netem pasuko. Ką darai? Nesakiau, kad čia suktum. Sakykim, kad čia bus mūsų paslaptis. Na ir gerai, kad pasiklydo, laimėsim. Tu sukčiauji. Patylėk. Ei, ką darai, asilė? Čia važiuoti negalima. Patylėk, boba, arba išlipsi tuoj. Durniau, suki kairę. Neries vairo. Ta boba, netrukdyk. Kur tas dingo? Nagi, varyk. Apmaudu, kad viskas taip susiklostė, Jennifer. Nebūtum pasitraukęs, viskas būtų kitaip. Aš buvau kalėjime, avigalvė. Na, tikėkis, kad nepralaimėsi lenktynių. Nepralaimėsiu. Pasivijome jį. Tu, asilė, žiūrėk, jis už mūsų. Tu sukčiavai. Gali patylėti, negaliu susikaupti. Laikas paspausti iki dugno. Oho, va taip. Ei, jis pasuko. Prakeikimo šūdas, kodėl nepasakei, kad ten posūkis? Sušikta mergšė, ko tyli. Tu sukčiavai. Ajajaj, kaip gaila, Jennifer. Rikai? Ei, palaukit. Jūsų boba mane apgavo. Viskas baigta, nevykėlė. Ei. Ne ant tų užsirovė menkystą. Nušauti? Deja, padarė klaidą, puldamas mus. Ei, palauk, kur Jennifer? Ji buvo čia. Šūdas, ji pabėgo. Nemanau, vyrukai, nemanau. Ką čia kalbi? Ramiai. Rikai, sėsk į mašiną. Jennifer, pabėgsi? Tiesiog pabėgsi. Tu man pasakysi, kur vadovas. Sėsk į korvetę.
Nekvailiok. Nesijaudink, ten kur nuvažiuosim, pasakysi viską. Tu prakykta mergšės. Sėsk! Jennifer, viskas baigta. Tu nepabėgsi. Sėsk! Matai, baigta. Sveikas, durnelį, gaila tuoj mirsi. Ten Jennifer. Na, palauk, mergšė. Nagi, nušauk ją. Šūdas, Jennifer, atsargiai. Velnis, jie šaudo. Eina iš šit. Kur ji nubėgo? Asilė, nei tą pataikiai. Aš nematau. Rikai, važiuok. O tu? Na, išdrįsi pabėgti, skista kiaušė. Kur jie? Jie mašinoj. Jie bėga, gaudyk. Jūs mane išmetėt. Bet aš grįšiu. Kelnis pilnėja. Užsičiaupk išdama. Asilė, nešaudė, iki bosą pataikysi. Ką jį? Sugausim kaip. Nu, bendrai šaudė. Velnis, jie gali prašauti padangą. Greitai tu sustosi. Aš čia... Tai Jennifer? Velnis, ką jį čia daro? Oho, matėjai? Vah, taifa. Ką dabar pasakysi? Šūdas. Dėja, Jennifer, jį pašovė. Jis mirė? Velnis, negyvas, jis nieko vertas. Gerai, Rikai, važiuojam. Dar mentų betrūko. Tavo gauja atkakli. Važiuojam. Aš tikrai šoksiu. Jeigu nevykdys mano reikalavimų, šoksiu. Nešok. Noriu prabangiausio automobilio tokio, kokiu važinėja Batmanas. Dar noriu pačios didžiausios pilies pasaulyje. Gerai, viską gausi. Dar noriu, kad mano žmona nebebūtų sena ragana, o būtų bikini modelis. Ir geriau viską gaukit, kitaip aš nušoksiu. Ir neignoruokit manęs. Pavadok mane. Taip. Kada? Ir? Kodėl jis nuėjo? Prieš valandą. Supratau, atvykstu. Kodėl ignoruojat mane? Man reikia išvykti svarbiems reikalams. Susikti mentai. Pavaduok mane. Darykit, ką galite.